Viena mano mokinė lankėsi Italijoje ir papasakojo, kad jos teta yra ištekėjusi už italo. My aunt married with Italian. Ar šis sakinys taisyklingas, kaip manote? Aš, pavyzdžiui, suradau čia net 3 klaidas. Pirmiausia, prisiminkime, kad būti susituokusiam, susituokusiai, vedusiam, ištekėjusiai angliškai yra be married. Mes čia negalime praleisti veiksmažodžio, nes tai yra tarinys, būtiniausias sakinio komponentas. O žodis married nėra veiksmažodis, tai tik būdvardis. Taigi čia prieš jį visada eina atitinkama veiksmažodžio forma. I am married, you are married, she is married. Dabar pabandykime nurodyti, su kuo žmogus yra susituokęs. Iš tikrųjų, šioje vietoje daugelis lietuviakalbių padaro klaidą, kadangi dėl tiesioginio vertimo pavartoja čia prielinksnį with. O reikia krypties prielinksnio to. Sakome be married to somebody, būti susituokusiam su kuo nors. I am married to John, you are married to Lucy, she's married to him ir taip toliau. O kurgi tuomet pasislėpusi trečia klaida? Ja galime pastebėti šalia daiktavardžio Italian, kuris žymi vieną asmenį italų tautybės. Anglų kalboje yra tokia taisyklė, kad su skaičiuotiniais vienaskaitos daiktavardžiais turime vartoti nežymimąjį artikelį a arba n, kuris tiesiog nurodo, kad daiktas arba asmuo yra vienas. Kadangi žodis Italian prasideda balse i, pasirinksime nežymimo artikelio formą an ir sakysime an Italian. Kiti pavyzdžiai – an American amerikietis, bet a Lithuanian lietuvis. Taigi pasakykime dabar kartu visą sakinį taisyklingai. My aunt is married to an Italian. My aunt is married to an Italian. Namų darbams išverskite anglų kalbą sakinį, jis yra vedęs amerikietę. Lauksiu jūsų atsakymų komentaruose.